Ačiū pirmininkė, pasinaudosiu retą progą ir užduosiu klausimą ponui Landsbergiui. Tai gerbiamas Landsbergi, štai Baltkepas suinvestavo 11 milijonų jūsų privatų sklypą. Į jūsų privatų verslą pastatė mokyklą 2020 metais. Tačiau ten buvo sukišti pensijinių fondų pinigai. Stepukonio dėka, nežinau kieno. Todėl pensijiniai fondai gauna labai menką investicinę gražą. 8 tūkstančius grinojo pelno, 24 tūkstančius, pastarųjų metų aplamai slepiami duomenis. Ar jūs nesijaučiate apvogę pensijinius fondus su tokia maža graža? Jūs lobstate iš to, o kapitalo gražos pensijiniai fondai negauna. O jum pačiam susijungia galvoje dalykai, kurie šiaip niekaip kitaip nesusijungia? Ta prasme, ar tiesiog paimti atsitiktinių faktų kratinį, išvirti šiupininės riubą ir pasakyti, kad štai čia yra kažkoks tai produktas, jum atrodo, kad tai yra normalus klausimas? Žiūrėkit, aš nepagerbsiu jūsų atsakinėdamas į šitą klausimą. Jeigu jum yra klausimų, kurie yra skirti man kaip ministrui, tai užduokit. Jeigu yra klausimų, kurie yra skirti verslui, užduokit verslininkam. Jeigu yra klausimų skirti finansuotojam kažkokiu, tai užduokit jiem. Jeigu yra klausimų skirtų pensijų fondam, užduokit jiem. Sėkmės. Tai tikrai, kolegos, formuluokim klausimus pagal ministrų kompetencijas.